kur tik pažvelgsi, visur derlingi laukai. 70% visų žemių jau nudrenuota, o prieš 25 metus nebuvo nei 1 hektaro drenuotos žemės. Sakoma, artojai padeda gero derliaus pagrindus, o artojų yra tikrai puikių. Vien tik tai ko vertas Feliksas Čapas, o kur dar kiti? Dabar kolūkio laukuose gaudžia 40 traktorių, kuriais žemė įdirbama pagal agrotechnikos reikalavimus. Ir kaip neprisiminti tų laikų, kai kolūkio žemė įdirbdavo MTS, kai kolūkiečiai tarp žemės grumstų nesugraibydavo grūdų. Kolūkio valdyba didžiai gerbdama artojų darbą užsakė artojų garbei skulptūrą, kuri bus pastatyta centrinėje gyvenvietėje. Triukšmas didelis, gegutę aš užkukuoju, o miškai man pritaria. Sunku buvo derlių nuimti 1972 metais. Lietus ir lietus. Javai išgulė, vietomis naujai sudygo. Bėdoje, sako pažinti žmonės. Kombainininkai Antanas Sirvydas, Donatas Tučinskas ir kiti, vadovaujami pirmininko pavaduotojo Viktoro Milerio, dirbo pasiaukojančiai. Nesiskaitė nei su poilsiu, nei su darbo valandomis. Oi, kaip reikėjo tuo metu dar 5 kombainų prie tų 7 dirbančių, bet jie matomai negreitai kolūkį pasieks. Ir vis dėlto buvo prikulta 26 centneriai grūdų iš hektaro. Geresniais metais kolūkis gaudavo po 32. Nu gero, ir reikiamo siloso kiekio tam tikrą dalim priklauso ir pieno gamybos didėjimas. Ir kaip nedidės, jei kukurūzai išaugo tokie aukšti, kad pats kolūkio aukščiausias vyras juose pasislėptų. Bulvių derlius neblogas, panaudota nauja importinė bulvių kasimo technika. Bet vis dėlto neapseita ir be darbščių kolūkio moksleivių ranko. Kągi, ir tai matyti teisinga, geresnės žemės ūkio mokyklos nesurasi. Ūkis pramoniai augina 136 hektarus cukrinių runkelių.
Tai daug darbo rankų reikalaujanti kultūra. Ūkio specialistai deda daug pastangų, kad kiek galimai daugiau mechanizuoti jų auginimą. Jeigu runkelių sėja užbaigiama per 8 darbo dienas, čia mechanizatoriaus Jono Grigaičio didelis nuopelnas. Tai ravėti tenka rankomis. Ne veltui kolūkiečiai sako, kad gera kolūkyje gyventi ir viskas būtų puiku, jei nereikėtų cukrinių runkelių ravėti.